Labas rytas, šiandien yra sekmadienis ir turim Formula Drift International varžybas. Mašina ready, padangos kitos, kol nieko nebuvo, su Benu praėjom pro pitleiną, ką kiti naudoja. Tai tokia biški panikos yra, nes kai kas naudoja, pavyzdžiui, Treisus Formula R1, ant kurių paslaptingai 232 parašytas, nors pirštą įspaudė ir žymiai lieka. Tai pažiūrėsim, kaip čia seksis. Pavyzdžiui, Daigo Saito važiuoja su R20 285. Šiuo atveju mes naudosim iš vis ne 285, o 265. Tai biškį gal pareguliuosim pakabą, slėgį ir bandysim kažkaip. Šiaip gal per daug ir nėra čia ko bijot, nes trasa vis tiek tokia, kad leidžia nukirpt tau trajektoriją ir įlysti į vidų, kad būt šalia. Jų visų vairavimo stilius nėra toksai labai parankus, kaip mes pripratę prie europietiško stiliaus, tai pasakyk, nes jie, japonai, taivaniečiai labai daug stabdosi, labai daug sankabos naudoja ir atleidinėja. Toksai gaunasi liaudiškai tarės dryginimasis. Palei tas pačias sienas, nors ir gerai pasitaiko trajektoriją viską, bet vis tiek maigo. Tai kai rėkoja, tai sankabą įspaudžia tokie, labai sunku sekti ir atkartot, labai reikia tiksliai Benui pasakyti, ką daryti, ko tikėtis, nes ten būna tokių visokių bairiukų iššauna, tai reikia būti tam pasiruošus. O ką laukiam tada briefingo, tada turėsim valandą treniruočių ir tada, man atrodo, turėsim kokias 3-4 valandas pertrauką ir prasidės mūsų poriniai. Pasibandėm kitas padangas, su kuriuom buvo planas, kad šiandien važiuosim, bet kadangi taisyklės vėl pasikeitė, tai šiandien miksuosim viską, ką turim, nes užtektinai neturim nei vieno brendo, kurio užtektų visom varžybom. Tai varysim miksą, o kaip gausis su miksu, man tai nelabai patinka, bet bandom iš tokios padėties kažkaip išgyventi, tai išsivartysim kažkaip ir ką, laukiam dabar top 32. 24/7, 24/7. All y'all 10s, I'm in 11. I'm in 11. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be stressing. Cause I look good 24/7. 24/7. All y'all 10s, I'm in 11. I'm in 11. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be stressing. Cause I look good 24/7. I'm hot 24/7.
24/7. I'm hot 24/7. I look good 24/7. 24/7. All y'all 10s, I'm in 11. I'm in 11. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be stressing. Cause I look good 24/7. I'm hot 24/7. I look good 24/7. 24/7. All y'all 10s, I'm in 11. I'm in 11. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be stressing. Cause I look good 24/7. I'm hot 24/7. 范正成魔咒来了，Ben对上范正成，第一回Ben在前，范正成在后，范正成顶着就好了，Ben会来的，对，好，Ben能逃离范正成魔咒吗 ？SE， 好，Ben全速跑，范正成在内线等他，你不需内线哦，他也不管线的，还是只能在内线顶着，哇，顶住 Ben 的天哪！还有他那个3 U 力，SE3被拉开，哇，被拉得很远，到了4地方。对 ，Ben 顶得住范正成的魔咒吗？好 ，Ben 在了墙边，范正成又来了，又来了，又来了。SS5 Ben 再拉开，好，到 S5的地方 ，Ben 没问题，满漏。范正成中内线顶了上来，第一回结束，掌声鼓励鼓励。300倍对被1000倍了，Ben 那快1000比了。完，范正成在前 ，Ben 在后，来看看什么结果。Ben 能逃脱得了范正成的魔咒吗？来看一下1号弯位。好 ，Ben 让出一点点位置，还刻意减速。他知道范正成慢，所以 Ben 要刻意的减速。好，范正成满漏顶着走，Ben 也慢慢开啊，Ben 拍到了范正成，范正成继续顶着开，继续顶着开，不放弃，不放弃。范正成被 Ben 碰了一下，滑了一下。好，来到了 N4这个地方。好，到了龙的位置，Ben 继续顶，继续顶，继续顶，继续顶。Ben 也厉害啊，他知道范正成慢，直接慢速的顶在这里啊。对于这种1000匹来讲，这么慢的飘其实是很痛苦的。好的，这Jupiter Master 的 Ben 顶住了，哇，天哪！但是 Ben 有碰在 S2的地方碰了一下范正成，收不住，因为范正成那个车极限就是这么快。范正成没有刻意开慢哦，他已经拼了老命的开，他的车只有300匹啊，除开一定能烧瞎了去打。但是呢，没办法，他那的角度，我的胜出的是。Tai ką tik baigėsi top 16, važiavom paskui labai lėtą. Šiaip Benui sakiau, kad pradžioje daugiau atstumo pasiliktų, bet jau mačiau, kad labai per daug arti ir dar antroji clipping zonoje vidury rato priešininkas dar sugebėjo rankinį patraukti, turėjau mažą kontaktą. Ir tada jau sprendėm, inspiraciją su Benu sako, nu dabar pažiūrėsim kaip teisėjai, ar mato ar nemato, kad stabdėsi, tai visas gerai pamatė, laimėjom. Galvojau, kad top 8 važiuosim su kita mašina, nes dabar važiuosim su Lexusu, bet tikėjausi, kad važiuosim, kur vakar važiavom su Nissanu, kuris daug greitesnis, tai toliau liekam prie Kendų, saugo mašiną, nes lėtesnis ir jeigu paeisi į top 4, tada jau dėsimės savo požiūrį į Zestynų. Bet taip kaip viskas vyksta, pakol kas tie, kurie mūsų pusėje, ta prasme, pranašesni, tiek technika, tiek taip kaip važiuoja, pralaimi. Tai biškai viskas keičiasi, tai vis taktiką keičiam, buvom nusprendę, dėsim dabar Zestynų, dabar apkeitėm vėl, skenom nu žodžiu. Turim dar vis tokios biškai panikėlės su padangom, bet įsispręsim, suvažiuosim ir bus gerai. 马力差1倍啊！马力差1倍，出发！好，SE，这应该会被拉很开哦。林俊豪内线有机会，要不要内线上呢？哇 ，S2这个地方距离哦，果然内线来了。林俊豪在内线，虽然得不到高分，至少画面比较好看嘛。好，来，被稳稳的跑着满线，稳稳的跑着满线。 来自于 Jupiter Master 的车手，开着他 Jupiter Master 的厂车，来到 S5，顶住满漏，哦，终于林俊豪在这几天第一次开到 S5的漏了，掌声啦！被遇到慢车更是没有问题。好，林俊豪用尽全力，用尽全力。好
被让开一点点的距离，来到 S2的位置，被悠悠的开上去就好了。来看一下林俊豪，哦，林俊豪贴漏了，林俊豪 S2的漏贴到了，第一次贴到 S2的漏啊，林俊豪。然后13到单一个上手在 S3 密室漏以后，看看 S4的漏吃不吃得到 ？S4有，好 ，S4吃了大概40%。来到 S5这个地方，背的位置相当的好啊，直接引擎级的摇着。好 ，S5会吃漏的，第二位结束，掌声鼓励鼓励。 Pasto negerai, nežinau, moteris sakė, jisai kažkur buvo šalia, bet mažų kampų karpydamas. Tai gavau tokį pasakymą, kad nedaryk kaip su Nisanu, dariau, nes ten persipildžiau. Nu tai pasilikau savo kostiumą, ten galima visko tikėtis, tai šitam ilgajam pervažinė jisai lindo į vidų, rankinį dar užsitraukė, tai toks susigyvenau, bet viskas gerai. Tai keliaujam dabar į top 4 tada turbūt.好，慢慢的 push， 哦，顶上去了，哦，虽然没有在洞里面，但是啊，被放开 ，S2在 S2 ，Yukio 有点小失误，被放开了一下，哇 ，Yukio 再上，顶得住吗？哇，飞好快，完了 ，Yukio 追不上，完了 ，S5 Yukio 竟然吸不住啊！第一轮结束，掌声鼓励，哇！ 顶得住吗？好 ，S1 被没有上，来到 S2 看我也看不到路了啊！空拍机来了，好，哦，被上来了！果然背的速度比较快哦 ，Yukio 玩命的跑，好，大角度进来减速，用大角度减速来到 S4的位置。 好，被顶在了一个很甜的位置，哎呀 ，Yukio 不妙，哑巴，给力呀！来到了最后一个弯位，被吸住了 Yukio， 第二弯结束，神仙打架，全场都看哇，93号Ben获胜。 He in this side. How come? 没有这样子的啊。Microphone. Double check. 快点。 Sako, jisai pirmas važiuoja. Okay, let's say because FDJ the judge say. Okay. Yeah. Go left side, okay? Tai aš čeisinu.小角度，稍微推了一下，大小稳住，被刚昂打了一下，哦，大小陷入啊，欧巴掉了，欧巴 speedo 啊，大小失速了，欧巴 speedo 啊，有够无彩啦，失速啦，欧巴 speedo， 好，哇。 The steering wheel broken. Guy. Sugedo vairo tikrintuvas ar kažkas, ar diržą pametė. Bet kodėl aš... 确定要给他的
išėjęs iš automobilio. Bet kodėl aš važiavau pradžiai į Chase'ą, aš dar dabar nesuprantu. Jie sudėliojo taip lentelę, kad iš kairės pusės atėjo, tai jisai tipo buvo aukščiau kvalę, dėl to jisai lydino. Nice. Antrą dieną, antra pirma vieta. Tai manau, kad top 4 ir finaluose važiavom su Zestino. Tai jaučiausi kaip namo grįžęs. Tai tikrai labai fainai. Tai manau, kad labai gera treniruotė prieš Patomaną. Taip kad dabar bendrą nuotrauką bėgu ir po to papasakosiu daugiau. Gavosi planas Max, tai yra 2 iš 2, vėl laimėjom pirmą vietą. Šiaip galiu pasakyti, vakar turbūt buvo lengviau, nes šiandien buvo labai didelė panika dėl padangų. Galutiniam variantui turbūt gavosi geriau negu tikėjomės, nes kai naudojom kendas prieš lėtesnius, mums buvo žymiai lengviau ir nelaužė mašinos, o Zestino užsidėjom tik tai finalam ir top 4 ir finalui. Tai nes jeigu būtumėm su Zestino važiavę nuo pat pradžių, tai klausimas, ar mūsų technika būtų atlaikęs. Mums pusantros savaitės liko iki Omano, tai treniruotę tikrai užskaitau ir džiaugiuosi laimėjęs. Ačiū labai didelis komandai, kuri keliauja visur kartu. Ačiū rėmėjams ir ačiū labai didelis Metui, kuris kviečia ir vargsta su mumis visais. Taip kad iki susitikimo Omane. Dabar važiuojam pravesti šitos mašinos savininką. Turbūt noriu pažiūrėti, kaip ta mašina veikia. Kadangi dabar toks vaizdas, kad vyksta Matsūris, tai po ceremonijos važiuojam dar pravešim ir tikiuosi pakuosimės namo, nes jaučiasi ir nuovargis.